Daugiau nei dešimtmetį sėkmingai dirbanti lietuviško kapitalo akcinė bendrovė EastVest Agro, arba tiesiog EVA, visoje šalyje aptarnaujanti virš 6000 ūkininkų ir žemės ūkio bendrovių, žengia dar plačiau. Iki šiol tik Kaune dirbusi bendrovė plečia verslą. Šiaulių rajone Kairiuose atidaryta pirmoji techninės priežiūros ir prekybos atstovybė. Pasak generalinio direktoriaus, Šiaulių rajonas pasirinktas neatsitiktinai. Šiaulių apskritis yra klientų prasme, tai yra pati derlingiausia žemė EastVest Agro. Vien kombainų mes esame pardavę, paleidę į eksploataciją daugiau negu 60 Šiaulių apskrityje. Tai yra mūsų turbūt lojaliausių klientų kraštas. Tai, kad mes čia atsiradom, tai nėra atsitiktinumas. Mums reikia būti arčiau tų žmonių, kurie mumis pasitikė ir tą pasitikėjimą mes norime stiprinti. Bendra investicija, kurią mes padarėme Šiauliuose, na, Kairiuose, siekia beveik 550 tūkstančių eurų. Turbūt investicijų bus gerokai daugiau vystantis pačiam filialui. Šiai dienai planuojame turėti 10 darbo vietų, naujų darbo vietų. Kad nauja EVA atstovybė padės stiprinti bendrovės partnerystę su Šiaurės bei Vidurio Lietuvos ūkininkais ir žemės ūkio bendrovėmis, neabejoja ir atidarime lankęsis Seimo narys Vitalijus Gailius. Pasak svečio, mūsų šalies ūkininkai pasiektų lygių ir ūkininkavimo kultūra gerokai lenkia net Vokietiją ir daugelį kitų senųjų Europos valstybių, todėl profesionalus aptarnavimas jiems labai svarbus. Norėčiau pasidžiaugti mūsų ūkininkais, kurie šiandien pasiekė ir aplenkė daugelį senųjų Europos Sąjungos narių pagal savo vykdomą agrokultūrą ir sprendimus. Iš tikrųjų, mūsų Šiaulių regiono, mūsų Šiaurės Lietuvos ūkininkai šiandien geba konkuruoti ir geba įsigyti tam, kad tinkamai konkuruoti Europoje, įsigyti šiuolaikinę, pajėgę, patikimą techniką ir kad ta technikos įsigymo galimybė yra arčiau jų, tai iš tikrųjų puiku. Pasak generalinio direktoriaus, naujajame filiale Kairiuose bus galima vienu metu remontuoti ne mažiau 8 traktorių, planuojama vis didinti ir atsarginių dalių sandėlį. Tokios perspektyvos itin aktualios Pakruojo rajone ūkininkaujančiam Romualdui Balčiūnui, kuris dar prieš 8 metus bendrovėje EVA Kaune įsigijo pirmąjį kombainą ir jį naudoja iki šiol. Servizu patenkintas, kombainai patikimi, paprasti. Servisas dirbo, tikiuos, kad ir dirbs taip pat gerai, nes siena yra arčiau dabar jau mūsų. Jie sugebėdavo per 2-2,5 valandas iš Kauno atvažiuoti, jeigu kažkas atsitinka, tai manau, kad iš Šiaulių tai kelias trumpesnis. Ir viskas bus greičiau. Lietuviško kapitalo akcinė bendrovė EVA, įkurta 2006 metais, šiandien yra viena didžiausių žemės ūkio technikos prekybos įmonių Lietuvoje. 2016 metais jos pajamos siekė 23 milijonus eurų, beveik 2 kartus daugiau nei 2015.